ओम नमो भगवते वासुदेवाय। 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 हरे कृष्ण हरे कृष्ण। Šiandien tęsim skaitymą apie Krišną visų inkarnacijų šaltinį. Bus ketvirtas tekstas. Pašyanti yadorupam atharasu čakšajam sahasra padarupu džananandha bhutam Sahasra murdha shravanakshi nasikam Sahasra mauli ambara kundala lasat. Ten skriptas pašinti. Pašinti. Mato. Mato. Ada. Ada. Purušus pavidala. Purušus pavidala. Rupam. Rupam. Pavidala. Pavidala. Adabhra. Adabhra. Tobulomis. Tobulomis. Čakšuša. Čakšuša. Akimis. Akimis. Sahasra pada. Sahasra pada. Tūkstančius kojų. Tūkstančius kojų. Uru. Uru. Klubų. Klubų. Budža anana. Budža anana. Rankų ir veidų. Rankų ir veidų. Adbhutam. Adbhutam. Nuostabių. Nuostabių. Sahasra. Sahasra. Tūkstančius. Tūkstančius. Murdha. Murdha. Galvų. Galvų. Šravana. Šramana. Ausų. Ausų. Akši. Akši. Akių. Akių. Nasikam. Nasikam. Nosių. Nosių. Sahasra. Sahasra. Tūkstančius. Tūkstančius. Mauli. Mauli. Girliandų. Girliandų. Ambara. Ambara. Rūbų. Rūbų. Kundala. Kundala. Auskarų. Auskarų. Bulasat. Bulasat. Žėrinčių. Žėrinčių. Širdies Prabhupados vertimas. Tobulas bhakto akis regi transcendentinį purušos pavidalą, turinti tūkstančius nepaprastų kojų, klubų, rankų ir veidų. Purušos kūne tūkstančiai galvų, ausų, akių ir nosių. Ir jas puošia tūkstančiai šalmų, tviskančių auskarų bei girliandų. Komentaras. Esamais su materialiais įsijutimo organais mes visiškai nepajėgus patirti transcendentinio viešpatys. Jos reikia išgrinti su atsidavimu tarnaujant viešpačiai. Ir tada viešpats pats mums atsiskleis. Bhagavad Gita pritarė tai minčiai, kad transcendentinį viešpatį te galima patirti per tyrą atsidavimo tarnystę. Vedos taip pat patvirtina, kad tik atsidavimo tarnystė gali atvesti pas Dievą, tik atsidavimo tarnystė gali jį mums atskleisti. Brahma Samhitoje pasakyta, kad bhakti, kurių akis suvilgytos atsidavimo tarnystės balzamų, visada regi viešpatį. Taigi žinių apie transcendentinį viešpatės pavidalą turime semtis iš tų, kurie iš tikrųjų regi į savo tobulomis akimis, suvilgytomis atsidavimo balzamu. Materialiame pasaulyje mūsų akis taip pat ne viską mato ir neretai mes vadovaujamės patyrimu tų, kurie yra patys ką matę ar išmėginę. Jei tokiu būdu galime patirti materialius objektus, tai jolab įstinka ir transcendencijai pažinti. Taigi tik kantrybė ir atkaklumas te padės mums pažinti transcendentinę absoliučią tiesą ir įvairius jos pavidalus. Neofitui viešpats pavidalo neturi, tuo tarpu patyrusiam viešpatės tarnui jis egzistuoja transcendentiniu pavidalu. Dar kartą. Vertimas. Tobulus bhakto akis regi transcendentinį purušos pavidalą, turinti tūkstančius nepaprastų kojų, klubų, rankų ir veidų. Purušos kūne tūkstančiai galvų, ausų, akių ir nosių ir jas puošia tūkstančiai šalmų tviskančių. Auskarų bei girliandų. Tai šitam tekste eina kalba apie tolimesnę, kaip mūsų, reiškia, pats viešpats Krišna supažindina, kaip sakant, pats apie patį save papasakojo, kaip jis atrodo purušos pavidalė, kuriame slypi visus visatos, visas materialus pasaulis. Ir jis sako, kad tobulos bhakto akis reikia transcendentinį
reiškia, purušos pavidalą, tobulos. Kad tobulos akis būtų, sunku mums net suvokti, net, nes materialiai mes ne, jų neturime tokių tobulų, reiškia, mūsų regos diapazonas, mes patys žinom, reiškia, kad yra daugybė gyvūnų, kurie net materialiam pasaulyje mato, girdi, žodžia daug daugiau negu mes. Matė turbūt peslėtinais, vanagai, nu, plėšvėjai tie paukščiai, ne, jie ten aukštai skraido, vieni mačiau, ten 5 metrai, sakykime, virš kažkokio javų lauko, ieško grobio. Iš 5 metrų jis mato smulkiausią pelę, ten pasislėpusią žulinę. Yra sakalai, realiai 100 metrų mato aukščio, mato pelę. Mums dažnai reiškia reikia kinių. Net skaitant, va tiek sensti žmogus, ar ne, kūnas sensti, va reikia jau, jau ten nebeprižiūrėsi, va dar 10 metų praeina, jau reikia kažką dėti ant savęs. Va matytum, į tolį kiti nemato žmonės, daugelį žmonių iš visakės užsiveria, sakykime, glaukoma, kita lyga ateina. Aišku, viskas dėl karminių reakcijų. Tai šitam materialiam pasaulyje yra daugybė gyvūnų, kurie daug žmogus daugiau mato. Diapazonas, sakykime, šuns, katės, šuo, aš jau esu sakęs, jūs patys jau žinot, mato net jamadutus, kai ateina žmogui įsivežti šito materialaus pasaulyje, dėl to jį kaukia. Mes nematom, net nepajaučiam, kartais žmonės net nepajaučia mirties, kad jinai jau čia šalia. O šuo jau mato prieš 3 dienas pradeda kaukti, kartais 2 paras jaučiam, nes jis mato jamadutus šunis, kuri iš uosto, kur nudėbingas žmogus guli, jis kaukia iš baimės. Kad jie mato šmėklas viduje, tai va šuo išorėje mato, kad jie viduje mato. Kartais gali pamatyti, kad jie pasišiaušė, kampą žiūri, taip šnipčia net. Jei baisu irgi, nes mato reiškia kitą diapazoną. Aišku, vaikai kaip gimsta, jau su kalbėjais vedus rašo, aš tas skaitau. Sakykime, vaikai mato net kartais iki 5 metų tą anapusinį pasaulį, kuris čia pat yra. Reiškia, kitą spektrą mes nematom dažnai. Nematom, tai reiškia. Nes mūsų materialė energija maja taip užvaldo, kad dingsta bet koks matymas. Mes neregim net įvykių, kurie mums jau pranašauja, kad kažkas tai bus nieko. Mes negalime reiškinių paaiškinti daugybę. O kas galėjo nuspėti, kad šį naktį tokia audra bus vėjas, dar kurios, ne, vakar ramiai namigo. Nežinau, kad ten užinė šakos, bus vėjas, dar kurios, nėra nuojotos. Nieko nėra. Praktiškai, kur žemės drebėjimas ar kažkas, kur vyksta, praktiškai visi gyvūnai pasišalina, visi iš tos vietos. Jie jaučia. Net turbūt, žinot, jūrininkai prašė necenoj, kai jaučia. Laivas plaukdavo, visada jame būna pelių. Jų pelės jau jaučia, kad laivas kesius išbėga, palieka laivą, kas svarbiausia. Neri bėga iš lauko į vandenį, ta prasme, jūra iškrenta iš laivo. Nes jaučia, kad jis nuskes, jos pačių nuskes, jos gelbėjasi taip plaukdamas kažkur tai. Va, žmonės nejaučia. Tik gali nuspėti žvelgdami kitus, reiškia gyvūnus, kad kažkas įvyks. Ir tai vienetai. Mes užmirštam, mes šitą materialinį pasaulį tiek prisirišam prie tų įvairių procesų, kad va, reikia kažką padaryti, reikia turėti, reikia pragyventi, reikia dirbti, reikia dar kažką daryti, reikia sportuoti. Tai prisirišimai mūsų nutraukia nuo realaus supratimo, ką mes esame ir kokia mūsų pagrindinė, sakym, pareiga sanatana dharma. Mes visiškai užmirštam. Tai Srila Prabhupada sako, kad esamai su materialiusiais jutimo organais mes visiškai nepajėgus patirti transcendentinio viešpaties. Ir kad patirti viešpatę, pajausti jį, yra tik vienintelis būdas, vienintelė sąlyga – atsidavimo tarnystė. Atsidavimo tarnystė, baktas gali tik taip patirti viešpatį, atsiduodant jam, visiškai atsiduodant, atsiduodant visas jūslės, ką jis turi su savimi, va kas jam duotos, jūslės jam ir duotos, pažinti viešpatį tokiu būdu sugrįžti pas jį, pajausti jį, netregėti. Yra įvairius santykiai su viešpačiu, mums net sunku suvokti, kad mes galime jį ne tik reikėti, bet ir matyti, galim jam tarnauti, atsiduoti, bet sunku suvokti, reiškia. Šitas kalė amžius mus taip nubloškia, aišku, ne jis, ne kalė amžius nubloškia, mes patys nusibloškiam taip per tos prisirišimus prie to pasaulio, kad sunku suvokti, reiškia. Kaip čia reikia gyventi, lyg tai žinai tas tiesas, kad turi kiekvieną akimirksnį jam atsiduoti, pajungti viską, ką turi, akis, ausis, jutiminius visus organus, liežuvį ir ne. Aš pats lyg tai šaukia, grįž pas mane, tas gyvenimas labai trumpas. Kiek čia mes gyvenam? 60, 70, 80 metų. Kas iš to? Labai trumpa. Labai, nu, akimirksnis. Ir kuo vyresnis žmogus, tu jis tiesiog jaučia į savo nugaros alsavimą tos mirties.
sukiaučia, bet jam atrodo dar kažkas, dar kažkur, va taip kažkur dar ištensiu. Prieš porą savaičių skaičiau paskaitą vienose, reiškia, senelio namuose. Ir jau gal treti metai yra senukas, nu kaip senukas, nesunukas, net nepasakysi, kad senukas, taip tik saliginai materialos pasaulio vertinimu, jam 95 metai. Ir jis kiekvieną kartą, kadangi tai ryšiasi, paskaitos dažniausiai būna su sveikata, jis sako, pasakykite, kaip dar galima dėl sveikatos, kad nors pataisyti, vienu žodžiu, kad dar, nu, ten sveikesnis būčiau dar kažkur. Tai jis sakau, kiek jų matau, nu, 95. Tai sakau, jūs man galite pasakyti, kaip iki gyveno dėl šito. Galit, nu, ta prasme, jeigu tik žiūrėt dėl sveikatos. Bet sakau, koks jūsų tikslas gyvenimo? Šį bandau nukreipti, kad jis pradėtų mąstyti arba dar kažką pasakytų. Ką jūs veikit kasdien? Ką jūs, dėl ko gyvenat? Kaip jūs, kur siekit, dėl ko gyvendinat? Ko? Žinot, mano svarbiausias tikslas kiekvieną dieną nueiti 2 km. Nueiti, prasivaikščioti, reiškia, 2 km. Jeigu aš pravaikščiau 2 tos kilometrus, praeinu per dieną, aš gerai jaučiuosi, reiškia, aš laimingas. Laimė, va, žmogaus, suprantat, kaip? Tai visas va, tas 95 metai yra bergžės gyvenimas. Praeiti, tai praeiti, žinot, ir sraigė prašliaužė, katinas prabėga ir šuo, visi praeina, nu, čia nori, nenori, vis tiek turi, net jeigu nenori, nueisi į tualetą, turi nueiti iki šaldytuvo, nueiti valgyti, iki paratovės nusipirkti, va, ateiti į susirinkimą, tu tai praeisi. Bet to žmogaus gyvenimo prasme visiškai kitokia. Tai va, ta maja taip įkinko, mes pakliūname tos pastos į tų trijų būnų materialių veikimą, kad visiškai pasimetam ir apie kokį ten viešpatį gali eiti kalba. Daugybė žmonių sako, taip, aš išpažįstu, yra kažkokia energija, aukščiausia, dar kažkas ten yra, va, protas kažkoks, mokslininkai apie tai rašo, yra, kažkas egzistuoja, kažkas. Bet labai kur čia rašo, kas tas kažkas. Tai va, mes bandom suvokti kažkas. Tai. Dar aišku, mes galim įsivaizduoti Krišną kaip asmenybę, ne, kaip fizinis kūnas, jo viskas, ta dvasinis kūnas, kažką, nu, pagal paveikslėlius, pagal skaitant, nes vedus aprašo, kaip jis atrodo. Visą kūną net ženklus aprašo jo kūną, kaip atskirti viešpatį. Iškent, kad mes nesupainiotume, nes daug kas apsireiškia, pasako, aš Dievas. Dievas yra tokių pilnai, žmonių pasiekėjų yra irgi pilna, kurie seko, jais garbina, važiuoja tos pačius ašarimus, praleidžia ten pusę gyvenimo, sukoja turtus, meldžiasi. Tai va, yra Krišna atėjęs ten kažkur Indijoje, nu, apsireiškia. Pilna, avataro visokių. Net Kristumi yra apsireiškia žmonių, kaip ten va, aš Kristus, dar kurios irgi gyvena, žmonių irgi pasiekėjo, net iš Lietuvos važiuoja, žinau, tam atiduoda kažką, tai jie galvoja, čia viskas. Bet aš pats apreiškia save, kaip jis atrodo, kad mes nesuklystumėm, vedą studijuojant, bet galim žinoti, kokį pavidulį jis anksčiau atėjo, kokį dabar ateina. Tai va, tą žmogaus formą mes dar galim įsivaizduoti kaip asmenybę, bet įsivaizduoti purušą, kad jo kūne randasi viskas, reiškia, jame, va šitas materialus pasaulis, reiškia, koks jo dydis, čia iš jų sunku suvokti, visiškai nesuvokimo, kad viešpats guli jame, visos planetos randasi, visas materialus pasaulis, va čia jau mums visiškai nesuvokimo, kokio jis dydžio, ir kaip tai, čia, jo protas nebeišneštų dydžio, mes žemės nesuvokim, nu, jeigu gaubulį pažiūrėdą galim suprasti, ir tai tik mes tą matom, žemės, sakykim, trečią dimensiją, tą trečią dydį, mes nematom tikrosios žemės dydžio, jinai yra daug didesnė. Viskas paslėpta, kaip ir Himalaja, mes matom tik trečią dydį, tą patį mažiausią, dar yra dar du dydžiai, kurių mes irgi neregim. Nežinom, kad žemės sala viena iš salų, reiškia, mes to nežinom, neišneša protas, nematom. Viskas atrodo taip paprasta. Tai va, Šrila Prabhupada sako, kad visus, reiškia, su materialiu susitikimo organus reikia išgryninti. Kito būdo pažinti viešpatį nėra. Kaip jūs išgryninti? Tik atsidavimo tarnystė. Kas yra atsidavimo tarnystė? Va, atėjom, jeigu jau atėjom čia, sugebėjomės atsikelti ryte, pasiklausyti Šrimad Bhagavatam, pasiklausyti kirtam, pasiklausyti, reiškia, dvasinių mokytojų lekcijų, čia jau prasideda atsidavimo tarnystė. Čia jau prasideda, mes klausomės, reiškia. Šravanam, jeigu mes dar galim pakartoti mantrą kasdien, jau vėl kažkiek atsiduoda, bet galim labai paprastai mes į savo gyvenimą pažvelgti, kiek mes valandų atsiduodam. Labai paprastai, vat, kiek aš atsiduodu, kiek aš skiriu, kiek miegu skiriu, kiek savo skiriu, ar ne, nes namais reikia pasirūpinti, reikia
išsišluoti, reikia ten kažką tai pasudinti, reikia pas kažką į svečius liktai nuvažiuoti, matot. O taip kiekvienas, jeigu mes patirinėčiau, ką aš veikiu per dieną, kiek aš atsidedu viešpačiui, o kiek dar minčių sklaido, nu visai kitokių, apie jį negalvojai, nu jį atsijungi. Tai va, šansų pažinti per tą gyvenimą labai mažai, jeigu taip jau žiūrėt paprastai, jeigu taip jau gyventi. Tai kad įsuvokt, kad Purusha arba kaip asmenybė turi absoliučiai panerti. Absoliučiai panerti į Krišnos sąmonę, reiškia viską, ką darai, tik dėl jo. Viską transformuoji, tik dėl jo, jam tik tai. Tada, kad kažkiek gal priartėsi, kažkada vėl jo malonės dėka. Arba, jeigu šventraiščiai sako, jeigu pasiseka kažkam sutikti tyrą atsidavusi, kuriam atsiduodi. Pabūdė nors sekundę su tyru atsidavusiu. Tada žmogų kažkiek tai viskas tas pravalo. Ir vedu, sako, ne tik, reiškia, kad atsidavimo tarnystė gali atvesti mus pas Dievą. Ir sako, kad akis bakto, kurių suvilgytos atsidavimo tarnystės balzamo, visada regi viešpatį. Visada regi. Jiems nedingsta iš akių, reiškia, dabar, aišku, aš galiu filosofuoti, nes tokių potyrių aš neturiu, bet jie visada regi viešpatį, kaip Vrindavane, sakykime, Radha Kundoj, jie yra tie atsidavę, kam teko būti ar ne. Ir regi kaip ir atkaranė, ir viešpats atina maudosi. Regi jo žaidimus, dar kažką regi. Sunku suvokti šitą modelį masalą, nes mes, ar nuvykę į Šventą Dhamą, mes dažniausiai matom tik taip, ar ne. Ten rikšos, ten šunis lakso, ten keulės, ten beždžionės, ten dar kažkas, tai žmonės kažkokie. Mes net nesuvokėm, reiškia, šventumų tų vietų. Mes viską materialiai. Tiek, reiškia, užspausti tie mūsų tos akis, taip užglaistytus kitų diapazonų, kad sunku suvokti, kad viskas egzistuoja. Galima palyginti save, jeigu jau kažkiek atėni į baktį, kažkiek bandai praktikuoti daryti, tai pamatai, kaip tas materialus pasaulis ten gyvena, vat, už tų sienų, ar ne? Juk jūs irgi kažkiek jau svarstot, mastot, deleguojat, kartais šeimos nariai nesupranta, kartais mama nesupranta, kartais vaikai neina tuo pačiu, ką aš darau, ar ne? Ir matai, kaip jie, nu, jau save gali sakyti, jau kažkiek pažengiau, jau kažkiek suprantu, jau kažkiek atsidaviau. Matai, kad jie visiškai ignoruoja, užsiima ne tuo, ten geria, rūko, ar ne, žaidžia, kažkaip žiūri televizorių, leidžia visiškai laiką beviltiškai. Ir noris jiems sakyti, nu, prabūs, kad teik čia, valygės, bus geriau. Nes jeigu nesivalai, nesitvarkai savęs, taigi bus kančia, iš esmės kenčia. Biškai pažaidžia, yra problemos. Ne ta valgo problemos, sveikata, visigi serga. Dėl ko? Kadangi jūs matai, kad va, jie netai daro. Bet jeigu tie atsidavę, pažiūrėtų dvasiniai mokytojai mus, reiškia, mes irgi tokie pat, tik tai, nu, tik ten biškai užlipant laitelio, čiut-čiut. Bet iki tos tyros tarnystės, kad taip va, panert, kiekvieną tą, jį dėl tų ir šaukia, reiškia, ką tu čia darai, nes, nu, negaiš laiku. Laikas labai trumpas, laikas didžiausia branginybė šitų žemėj. Nėra brangesnio dalyko už laiką, nes jis jau atmatuotas. Jis atmatuotas, ką galėtų padaryti. Ir jeigu kiekvieną dieną netam skiri, galvoji, kad dar to laiko bus, kaip tam senuko, kuriam sakiau, 95 jam galvoja, kad dar pasivaikščiu, dar kažką sveikatą, apie sveikatą sužinuo, dar pratėm tą gyvenimą. Tik viskas, tai raudona linija nubraukta. Gal dar 2 metai, gal 3. Ir viskas, paims mirtis ir vėl čia. Tave paleis vėl į kitą kūną. Ir vėl lakstysi, vėl užmirši. Kaip sunku, reiškia, vat, atsidurti šitoj erdvėj, šitoj, sakykime, auditorijoje, tarp tų, kurie to gyvena. Labai sunku čia pakliūti. Labai sunku. Aš vis, dadašar jūs taip prabūs, sakau, ateina mūsų daug, bet kad kažkas pasiliektų, čia kaip, žinot, rieškučiai, va, taip, prabyra viskas. Daug atina į paskaitas, sekmadieninės, matau, daug žmonių susirinko, vis daugiau kursai vegetariniai, pietų valgo prasado. Bet kad taip, va, užsiliktų, atsiduotų, kažką pradėtų tarnauti, gyventi to, labai sudėtinga, įsivaizduokit, kaip, čia jau ateina, čia jau būna, o kiek netina, nieko nežino. Visur tas pats, bet kokia konfesija paimsim irgi viskas prabyra. Ir ten, už to tikrai nesavo, kad pas jį gali dėti tik vienas kažkur, iš viso žemės žiūrint. Vienas vienintelis, kuris jam yra atsiduoda, nes iš visų atsidavosiu, mes įvairius dar tikslus ketinimus turim, norim čia kažką padaryti, sukurti, kažką turėti savo,
paskui galvoju, aš atsiduosiu, panaudosiu tą. Ir tai viskas prabyri. Nes nežinai, kada būsi pašauktas. Tada paskambins tuo varpeliu, kad jau tau laikas išeiti. Mes vis galvojom, kad spėsim. Net mirties akimirką spėsim antrą sukartuoti. Nu, ten jau žinosiu, mirsiu, lovą galėsiu, nu jau pradėsiu kartuoti, aiškiai tas jau. Ten naktį nemiguosiu, kartosiu. Bet jeigu nėra pasiruošimo, mes netreniruojamės, nebus to, neišės. Nes tas gyvenimas kaip ir sportė. Jeigu sportininkas kiekvieną dieną jodai kabutėse netirba su savim, kažką nelavina, kokio iššūkio jis yra, neteista diena, kad jis jau galėtų nueiti įmesti krepšinį, kamuolį ar dar ką nors. Taip ir čia, jeigu mes neatsiduodam, neteis praktiškai tą akimirką. Nu, mes neištobulinam, nenukreipiam savo jūslių ten, kur reikia, į tą vagą. Kad ta vaga jau savaime paskui neštų, kad tai taptų mūsų įpročių. Kad tai būtų mums persmelta, kad reikia atsikelti, reikia Krišnai paukoti, pasisveikinti, reikia mantrą kartuoti, reikia viską, ką gali per dieną, tik tai jam daryti. Labai sudėtinga tą suvokti. Nes atrodo, nu kaip čia dabar, jam, bet ir saugiai reikia. Nu, mes atsiejam nuo to, atsiejam savo gyvenimą. Nu jo, nu galvojam, kad čia reikia užtenka džapas pakalbėti, gal dar kažką. Bet pasirodo, kiekvieną veiksmą, ką tik mes darom, reikia nukreipti vardan jo, jam aukoti. Kiekvieną žodį jam, kiekvieną mintį jam. Nes jeigu bus nors, šventai šis sako, nors viena materiali mintis, bent vienas noras, kad kažką dar aš va nepadariau, kažką turiu padaryti, nors ir durybėj, gerą žmogų, kad turi kažką va padaryti, gerą. Tu sugrįši, aš sugrįšiu čia, į tą vėl ratą. Vėl, kol tą nepatenkinsiu noro, kol kažkam va nepadarysiu gerą. Vėl įsuktas. Toks reiškia, principas. Prabhupada sako, kad žinių apie transcendentinį viešpaties pavidalą turime semtis iš tų, kurie jį regi, reiškia, tobulomis akimis. Kaip semtis, kur tos asmenybės rasti, kurie regi, reiškia, viešpatį, tikruoju pavidaliu? Dvasinį mokytų. Nėra kito šansų čia savaime kažką pažinti, suvokti, išugdyti tą nulankumą. Nes visada įmėsi spręstis pats intensyvus. Man atrodo, aš žinau. Tam yra dvasiniai mokytojai, labai sunku tą. Dėl to nežiūrint, kiek gali turėti žinių, ar kokį užimti visuomenį padėti, ar esi profesorius, ar taip jau galvoji, kad kažką supranti. Be nulankumo atsidavimo dvasiniams mokytojams nėra šansų, reiškia, net per milimetrą priartėti prie viešpaties, ar jį pažinti. Nėra šansų. Nes dvasinis mokytojai, sakoma, Krišnos atstovas. Jeigu aš nepaklūstu dvasiniam mokytojui, tai kaip aš paklūsiu viešpačiui. Visiškai. Tai tik priartėja ir paprašė prieglobščio prie dvasinio mokytojo lotoso pėdų. Galima tikėtis, kad jo malonės dėka aš jį priartėsiu prie Krišnos. Nes dvasinis mokytojas yra jau šalia Krišnos. Jis jau atstovavo, jo atstovas. Tai dvasinio mokytojo yra forma mokytis mums suvaldyti save, prasivalyti save. Nes taip pats gali čia daug ką prisimastyti, gali visiškai nuklysti. Va. O kai supranti, kad yra dvasinis mokytojas arba kažkas tau, reiškia, pasako, kad kaip jis dvasinį mokytų, jis pasakys. Jis tegu sprendžia. Jam atsiduot. Tai va, atsidavimo turinys yra, kai sėki dvasinį mokytojų. Kai atsiduodė dvasinį mokytojų, reiškia atsiduodė ir Krišnai. Kitų šansų nėra. Taip savaime pačiam išbristi, suprasti, suvokti, kaip čia ką reikia daryti, nėra šansų. Jau labiau pažinti viešpatį, nėra šansų. Tai Prabhupada sako, kad materialiame pasaulyje mūsų akis taip pat ne viską mato ir ne tai mes vadovavomės patyrimu tų, kurie jau yra išmiginę. Va, dvasiniai mokytojai daugiau nieko nedaro, dėl to jis yra dvasinis mokytojas. Jis nekalba apie tą materialų pasaulį, kaip uždirbti pinigų, kaip įspręsti šeimynės problemas, kaip kažką nusipirkti, kaip nuvažiuoti dar kur nors. Jis ir moko tik apie dvasinius dalykus. Jis persmeltas nuo ryto iki vakaro tik tai, reiškia, apie viešpatį. Persmeltas tai idėja, mintimi, garbinimu. Viskas tai tik per dvasinį mokytojų galim, reiškia, semintis jo patyrimų, nes dvasinis mokytojus visada atsiduoda savo dvasinį mokytojų. O jų dvasinis mokytojas atsidavė savo dvasinį mokytojų. Nieko nekalbėjo daugiau ir to. Ir ta distancija, ta parampara, iki Krišnos praktiškai sutrumpėja per ranką. Šalia jis jau gali regėti. Nes tai patiems nugyventa gyvenimą. Jis susigaudė. Nebus nei jėgų, nei laiko, nieko.
Ir Prabhupadas sako, kantrybė ir atkaklumas gali mums padėti pažinti viešpatį. Tai, ką reiškia kantrybė? Reiškia, reikia būti kantriems. Daugelis žmonių atėjo iš nuo sąmonę, nori labai greit rezultatų. Galvoju, pabūsiu 2 metus, 3, 5, 10. Kažkas gausis, kažkas suvoksiu, pažinsiu, išsivalysiu, matysiu jį, kažkas pasikeis mano gyvenime, aš būsiu laimingesnis. Tai visiškai iliuzija. Visiškai iliuzija. Nieko tu čia taip nepamatysi. Nėra taip paprasto, kaip mums atrodo. Reiškia, nes už viso to slypi mūsų praeitis, mūsų karma, kuri kaip taisyklė yra labai sunki. Sako, viešpats čia pašaukė tuos, kurie labiausiai užsiteršė. Iš didžiulio gailesčio. Iš didžiulio gailesčio. Reiškia, nes šansų jau jiems kaip ir įsivalyti nėra. Jis pašaukė vas, ateikit būti čia. Mums atrodo, kad mes jau viskas pabuvom, pakartojom džiapą kažkiek tai. Kiekvieną dieną, net ir tuos 2 valandus. 2 valandus nieko nereiškia, 24 valandus. O kaip taip išbūt 24 valandas, kai šitas mechanizmas visai netobulas, visiškai netobulas. Labai sudėtinga. Mes praradom tą laiką praeituose gyvenimuose, kai šitas mechanizmas buvo likti daug tobulesnis. Klimatinės sąlygos buvo dar kažkas geresnis, jeigu mes buvom kažkada tuose kituose jūgose. Dabar atėjom iki čia, bet sako, nereikia nusiminti tuo, ką mes dabar čia esame. Mes gavom patį ir lengviausią būdą, apie kurį svajoja, sakykime, aukštesnių pasaulių gyventojai planetų. Gavom maha mantrą. Nėra lengvesnio būdo, kaip sakoma, kartuojant maha mantrą, valyti save. Valyti save, maha mantrą. Nieko nereikia daryti. Nieko neįpareigoja išeiti mišką tenais, kažką atmesti, palikti, dar kur nors. Tiesiog visada kartuojant Hare Krishna mantrą, galima jau jam tarnauti. Jam tarnauti. Ir paprastai, ir genialu. Sunku suvokti net. Bet pats paprasčiausias būdas, jį kad atsiminti, tai kartuoti maha mantrą. Prie bet kokių sąlygų. Atsikėlėm ryte, einam į darbą, bet ką darom, pjaustom, kartuojam maha mantrą. Neužmiegam vakarienį, reikia ten skaičiuoti, kaip aš sakau, šuniukų ar kačiukų, ar ten zuikučių kažkas. Sako, neužmiego, aš ten kažką kartuoju. Noriu miego, kiti buvo pacientai, sako, aš kartuoju, noriu miego, bet sako, vis tiek nesimiega. Į 4 rytų savo kartuoju, neužsimiega. Sako, neišėjus užmigti, nes čia materialų, norą pareiškia, noriu miego. Tai jeigu taip kartuosi, noriu miego, tai neaišku, kitą gyvenimą gali gauti lobio kūną, galėsi miegoti kaip nori. Pusę metų miegosi. Ar dar yra formų gyvybės, reiškia, jeigu tik apie miegą šaukti, tu reiškia norą, žmogus nesuvokia, reiškia norą, kad noriu miego, užmigdys tave, nes paramatma. Vienas iš šių aspektų, duoda kiekvieną tą norą įvykdų, ką mes norime. Tai čia labai jau materialu. Visiškai ta maguna, miegas yra ta maguna. Kad už tamsa. Nes miego metu mes visiškai pasimetam, net kartais atsibundam naktį, nežinom, kur randamės, kokio realybėje. Ar aš žmogus, ar ne žmogus, ar aš vyras, ar moteris, kas ten yra tokio. Kur randus kartais nebesusigaudau ten. Kokiu erdvė, jeigu jį dar svečiuose, ar kitoj nuvažiavim, išvažiavim, kažkur nebesusigaudau, kaip yra. Net pažįsti tuos erdvės, nes užmigai, tau viską atjungi, tai atsibundi gaudysi, kas čia yra, kur su kas čia guliu, kas čia kur kaip, matot, kaip atjungi mus. Tai va, neina užmigti, geriausiai kartuoti maha mantrą. Iš vis turi būti, kaip savoka yra tokia budrumas. Ar miegi, ar nemiegi, tu visada jauti, kur esi. Ir neužmiegi, tas, ta prasme, protas tave netjungia, tu esi su viešpačiu. Tokį būsimą pasiekti. Bent budrumų būsimą. Reiškia, visada esi reiškia sąmoningas. Tai čia yra kantrybė, o atkaklumas, kad nenusivilti, jeigu nieko nesigauna. Nebus taip paprasta. Visas didžiausias asmenybės, jeigu taip pažiūrėti per istoriją, pačias švenčiausias, kurie atėjo iš dvasinio pasaulio, visas išbandė. Krišna išbando, kiek tu esi atsidavęs. Pažiūrėkime Kristų, prikalė jį. Tiek išbandys, vis atėjo, reiškia, duoti šviesą, duoti meilę, duoti va tiems malečkams, kaip sakom, mes eidžiams, kelią, kaip jie irgi gali nuėti dvasinį pasaulį, sugrįžti, ar ne? Atrodo, viskas daugiau, jis branginybė, ar ne? Va, duoda kelią kaip pas Dievą, kaip čia nebekentėti, ar ne? O jį prikala, nukryžiuoja, rūbus net paėma ar ne pasidalina, šoną persmėgė, ne? Žiūrėjau, to negali būti, kaip čia viešpats neteisingas atrodo, ne? Taip mes galėtume pasakyti, kokia čia meilė, reiškia, čia pats didžiausias įsidavęs.
jo sūnus, ne mes, nu, visi sūnus, bet va, pats ištikimiausias, kuris neišduoda, nepasimeta. Petras tris kartus, ne, išduoda, jam baimė užima materialiai, kaip ir mūsų dažnai kas išgazina. Jisai atsižada, ne, aš jo nepažįstu, ne, jis ten kažkoks kitoks, reiškia, aš nesu jo, mes kitokie čia. Va. Jis tu dvasinis mokytojas, ne, čia jo mokiniai, patys ištikimiausias, sakymu, ne. Jis sako, nu, čia ne, aš nesu jo. Įsivaizduot kokį išbandymą, ne? Va. Ir tuos ir tuos išbando. Bet Kristus, nu, nepalūžta. Jis sako, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro, Įsivaizduot. Jie nesuvokia, jie prisirišė materialiai, jie laukia materialaus valdovo, kuris išvaduos juos iš priespaudos, atkurs valstybę, dar kur nors atys karalius, kuris ten kaip ir senoji valdys, bus tautai laisvė, reiškia, sienos, viskas. Va, kai jų laukia, tai paprastų dalykų laukia. O jis atėjo visiškai apie tai nešnet. Net jeigu net sieną atkovosi valstybę, bus tai irgi materialų, tai irgi laikina. Ir prie to irgi prisiriša, daugybė žmonių prisiriša. Jis kalba apie aukštesnius dalykus, išbando. Visus išbando. Paskui tą patį Petrą irgi išbandė, irgi nukryžiavo. Žemi galvą. Joną Krikštytoją galvą nukirto. Visus, net prapuhadai tas, reiškia, ir jam buvo sunku dėl kūno problemų. Kiekvieną dieną turėjo vienas iš mokinių darydavo masažas. Vargina tas materialus pasaulis, reiškia. Sunku čia. Nėra taip paprasta. Klimatinės sąlygos, reiškia, gyviai visokie pola. Kūno problemos, skauda kažkur, sugenda ta mašina, ypač jeigu mes nežinom, kaip ją eksploatuoti. Sunku jį atsiminti, va tai čia turi būti atkaklumas, kaip Prabhupadas sako, atkakliai dieną iš dienos tu lipi tą kalniuką. Ir ten nereikia tikėtis, kad bus lengviau. Lengviau nebus. Tas didžiausias išbandymas atys, kai prie sudėtingiausių sąlygų mums prašys arba lieps atsižadėti. Kas gali mums liepti? Šeimos nariai mums, kad tai sako. Tėvai sako, nei, kad šiandien įdomu, sekta dar kažkas. Va. Jiem taip atrodo, jie taip vertina, nes taip niekas nesielgia, reiškia. Kam čia meldiesi iš viso, taip reikia užtenka, kad nuėjai bažnyčia dar kažkur pabuvai. Va. Kad kabo namuose kažkoks paveikslas, ne? Žmonės kaip įsivaizduoja, kabo paveikslas namuose, jau mes šventi, mes jau su viešpačiu. Mašinai pasikabinai, kad kryželės tabalotusi. Jau viskas, mašina kažkiek šventa. Čia kryželė pasikabinai, nesvarbu, ten auksus, varinės, kad ant grandinės kažkoks, aš jau kažkaip tai reiškia, irgi kažkiek su viešpučiu. Tai neturi visiškai jokio ryšio su dieviškumu arba atsidavimo tarnystė. Tie ženklai, kurią mes pakabinam. Daugelis nesuvokia, ką tas simbolis reiškia. Pakabinu, atrodo, jau viskas. Arba ten nuėjau į šventyklą, ar į bažnyčią, ten savaitgalį, arba nuėjau per didžiasias šventės. Visiškai nieko neturi. Nieko net nepriartėjo. Esmė, apie ką aš mastoju, ką aš žiūriu, ko aš ten sėkiu eidamas. Gal taip paprotys, gal kiteina, gal reikia, dar kažkur, va. Viskas. Labai sudėtinga. Ir pas mūsų sudėtinga. Net kai reikia kažką, reiškia, neringa mūsų mergaitė, kai, reiškia, ieško, kas paskaitytų kartais sekmaniais paskaitos, irgi sunku, daug kas nenori, negali užimti dar kažkur, taip va. Sudėtinga. Net ir čia, reiškia, net ir baktai, kurie bando eiti, irgi sudėtinga. Ateit, atvažiuoti, pabūti, labai nuneša. Ta energija, nes Maja, ir jinai tokia galinga, jinai tokia ištikima viešpatės tarnaitė, nes jinai visada man sugalvoja priežasčių. Atrodo, nu paskui, dabar tik kažką padaryk, o tu ten paskui galėsi va, atiduoti, dar, dabar reikia kažką daryti, nu paskui. Ir mane nuneša, aš galvoju, nu, tik Marija ten nevažiuosiu, gal kažką padarysiu, paskui kitą dieną ateisiu ir viskas. Taip, man visada va, taip, ten tą protą paima ir suvaldo taip, kad aš nuklystu. Labai sudėtinga. Tai čia turi būti toks atkaklumas. Arba ten, nu, rado ne kartu, paskui sukartu, įspėsi. Arba šiandien laiko yra 100 sukartu, va jau padalyti ten iš savaitės. Nu, tau jau normaliai gaunasi, dar atlieka daugiau, dar atlieka. Ne tik 16 gaunasi, ten jau gaunasi gal 18-20, matai, kiek tu išlauši. Nu. Jis visą laiką sufliruoja, reiškia, taip klaidinamus vakar reikia ir taip neiškrypti, reiškia, labai sudėtinga, suprantat. Reiškia, pamiegok, va, ten dar, nevark, nes suvarksi, kad čia, nu, neaukuok šitai, nes atiduosi viską, nieko neliks pačiam, nu, kaip čia dabar, nu, vaikai laukia, dar kažką reikia nupirkti. Visada atsiunčia tokius signalus, nesąmonės mums. Ir mes, nu, taip suklaidina ir viskas. Suklysti, atrodo, nieko baisu, tos kuris teisinėsi, įtraukia į ginčius kartais, ne, vat, pagauni save. Kažkas tavo pasako, ir jis pradėdėjo, o paskui galvoja, siubas, kur aš lindu, čia visiškai nesąmonė, reiškia, ginčytis ten,
svarstyti, įrodinėti kažką, jinai traukia. Nes atsidavus įsitraukia. Pradedam ginčytis dar kažką, jaučiu pagal save, kokios siaubas, koks bus aš nevykęs, aš kaip apžaidžia gudriai. Atrodo, ir per svarbiausius dalykus, nu, kažką, kurio atrodo čia reikšminga, dar ko nors, nieko reikšmingo nėra, čia nu, iliuzija, taip suklaidina, taip suklysti. Užmiršti viešpatį ir įsitraukia į ginčius. Va kaip yra. Tai tas atkaklumas yra, kad nepamesti to, sadanos nepamesti. Kiekvieną dieną jausti, kada atsikelti. Kaip ir kiek valgyti. Jis ir sufliruoja, net siek pietų čia ten, nu dar įdėk, nu dar pavalgyk, dar atrodo, nieko čia baisaus. Va nieko, nu skanu, ne, štai savo padaro, skanu, va, valgy, nu nieko dar biškį suvalgyk, dar. Viskas jau žiūrėk, pup, taip va, didėja. Visur, reiškia, pastovi. Tai atkaklumas ir kantrybė yra nepamesti, neišėti iš to atsidavimo tarnystės. Bandyti visada būti čia ir dabar. Sako, neofitui viešpats pavidulo neturi. Tu taro tarpu patyrusiam viešpačiais tarnui, jis egzistuoja transcendentiniu pavidulu. Neofitas, kai aš ateinu, man sunku net suvokti iš vis dar. Nėra tų žinių, kažkas pasako, aišku, jeigu dar pamatau paveikslėlį, galiu įsivaizduoti. Reiškia, apie kažkokį ten santykį arba ryšį sunku suvokti. Nors viešpats visada yra maloningas, kas pradėjo turbūt pirmą kartą kažkada prisiminti, pradėjo džapą kalbėti, ar ne, per kažkokio atsidavusio, reiškia, malonę. Viešpats visada duoda skonį kažkokį, pajauti, kad nu, vieno akimirką kažkokį, duoda tokį, pajauti, kad toks saldumas, taip įdomu, taip skanu, taip kažkoks ten potyris. Tas, kad tas skonis išlieka visam gyvenimui, tu atsimeni, bet tau davė ten sekundės kažkokį dalelytę, sąmonė tau praplėtė, ten kažkokią energiją įputė. Tikėjimą dar kur nors sublizgėjo kažkas. Ir galvoju, tą skonį reiškia palieka visam gyvenimu, kad tu žinotum, koks jis gali būti kiekvieną akimirką. Kiekvieną akimirką. Tai taip kiekvienam praktiškai duoda nu, iš tos savo begalinės malonos, kad mes žinotumėm, kiek galima patirti begaliniai, o taip kasdien, kiekvieną akimirką. Tokiu galima būti skonis. Kad jis tęstusi vis didžiajančią tvarką, plėstusi. Bet jis duoda tik čiut, nes mes neatsidavė. Mes patikėjom, kažkiek pakalbėjom, pakartuojom džiapus ir kartais taip sublizga, fukt, kaip raketa, žinot, yra pakopos, kad pakiltų, paskui išeitų žemės orbitus ir paskui ten kosmose, pakopos nukrenta. Tai va, kartais, kai man dar pradėjo kalbėti, dar pačiai pradžioje, tai va, neofitas, tau duoda tą pakopą, fukt, tau pakelia ir tu kaip skrendi likti, o, galvoji. Kaip gerai, gal kaip visada taip skrisiu, bet paskui pukšt pakopą sudėgė, išdeginai tą akimirksnį, kiek buvo. Ir viskas, tu jau plūduriuoji taip. O gal kartais jau nukrinti visai, vėl nukrinti tą materialų pasaulį, vėl taip duodis. Ir antros pakopos, kad tai paleisti, jau nelabai išeina, niekas nepajungia. Ir vaikštai metų iš metų kartais, kartuoji galvoji, nu kur čia yra, kur čia nu, kodėl tu skonio nebėra. Kaip čia, kur jis yra, kodėl jis man nepasirodo, man neduoda, kodėl jis man ten baudžia dar kur nors. Tai va čia yra atkaklumas, kad mes siektumėm, mes savie turim taip išsiugdyti, kad tai paliktų visai amžinybei. Niekimirksniui, kiek save galima transformuoti ir taip turėtų būti, kad tas paliktų visai amžinybei. Visai, va taip tave savie turim išsiugdyti skonį, jam atsiduoti. Kad net mes nesudvijotumėm. Tie vargai ir sunkumai yra tam, kad mes čia viskas pjautumėm ir paliktumėm, kad neprisirištumėm. Jeigu būtų mums saldu čia gyventi, mes niekada neišeitumėm. Nikada, jeigu bent kiek geresnės sąlygos. Dėl to sakoma, pusdieviams labai sunku ten gyventi aukštai. Nes kaip pareigos, irgi kaip ir mūsų darbas, valdyti energiją, kažką vapus, šviesti, duoti kažką, suprantat. Valdai viską, matai, žinojimo daug, pusė dievo. Esi pusė dievo šitą materialinį pasaulį, kokius galius. Ir viskas tu užsimiršti, o laikas praeina, laikas ten irgi eina. Ir paskui tau sako, nu, tavo laikas baigėsi, viskas žemė arba dar žemiau, tu sudeginai savo karmą. Viskas, tu praleidai taip laiką, net milijonus ar milijardus metų. Taip ir mes, reiškia, praleidžiam vėl tu laiko. Nu, tai mums reikia prabūsti. Tai, vėl klausimų kažkokių turi. Prašau. Aš atsiprašau, taip pat stiko, kad tu lavom, galite gal šloką perskaityti dar kažką. Jo, galiu.
Tobulos bakto akis, regi transcendentinį purušos pavidalą, turinti tūkstančius nepaprastų kojų, klubų, rankų ir veidų. Purušos kūne tūkstančiai galvų, ausų, akių ir nosių, ir jas puošia tūkstančiai šalmų, tviskančių, auskarų bei girliandų. Matot, viešpaties kūne, mes patys sudėtas. Jis kiekvienoje visatoje, kiekvienoje jūgų gali apsireikšti ar pasirodyti vis kitaip. Jis save parodė, sakym, Aržunai prieš mūšį, kaip dėstė Bhagavad Gita, reiškia, parodė. Ir Aržunai kaip pamatė, reiškia, jo formas, įvairias formas, ne? Ir mes bent kažkiek įsivaizduotumėm, atsiverskit Bhagavad Gita. Ten yra piešinukas vienas, kaip jis atskleidžia tų formų. Ten matai už jo įvairiausių. Tai Aržuna persigando, reiškia, jis regėjo tą formą. Jis pamatė, koks, reiškia, čia atrodo, kalbasi kaip su draugu, nes jų santykiai buvo draugų santykiai, ne? Ir paskui pamato jo formas, kokią galybę, nes taip nesuvoksi. Aržuna tiek tokia asmenybė, reiškia, tiek įsivalės, tiek yra arti, kad gali su viešpačiu betarpiškai bendrauti. Net jis tampa Aržunos važnyčiotui, reiškia, jį net veža. Aržuna šaudo šlanko, reiškia, mušė kaunį. Kausis paskui kaunas prieš mušį. Jam pasakoja, važnyčiotojas, ne taip, kad pats Krišnas šaudo, jis veža net. Matot, kaip, kokia padėtis, jeigu žiūrėt materialiai, važnyčiotojas, ne? Va, kaip leidžia. Mama Jašoda, jis burnoj parodo, kaip dar berniukas, mažiukas, reiškia, buvo visus visatos pavidulus. Mama, išdžiūkti burną kaip į televizorių, ne? O, kas ten darosi, reiškia, įsivaizduok. Vien žemę parodyti, pamatyti kažkai, tai jau. O parodo visas formas. Neįtikėtina. Jis tokit kokius galius, tu atvieš pat savo gali. Mes nesuvokiam, kas apie kainą kalba, kiek tų visatų yra, kiek planetų. Galim tik tai pažiūrėti galbūt televizorių ten ar kompiuterį pamatyti kažkokias planetas, bet tai tik matote iš atmosferos spėja, dar kažką fotografuoja. Bet kiek pačioje va toje gyvenamai planetų, kiek vyksta procesų. Kiek čia žemėje, taip žiūrėk, žemės drebėjimai, kažkas dega, kažkas gimsta, kažkas lūšta, plečiasi, kaip civilizacijos įgojai keičiasi, lėktuvai, raketos, ten primityvi civilizacija, nieko nėra. Kontinentai įsiskiria, skęsta, kyla. Čia ta žemė pastoja gyvuoja. Taip va, viskas va taip vyksta. Kaip dirba variklis, žinot, stumoklė, tai čia žemė. O mes nematom kitose planetose, kas darosi. Nes mūsų rega ne tokia. Mėnulį pamatytų, mėnulį sako, 10 tūkstančių metų gyvos būtybės gena, 10 tūkstančių. Jis priroja, nepriskiriama. Bet spektro nematom, kiek ten gražų žmonės vaikšto. Vat kaip mes kažkas. Koks 10 tūkstančių metų mums iš vis nesuvokimo, kaip reikia gyventi. Saulė kokie vaikščiai, nematom. Daro, satie lokai. Brahmalokui, kokius gyvos būtybės vaikščia. Kaip ten atrodo? Protas neišneša. O taip, kaip vienoje planetui vaikščia kažkas. Tai čia mes regėtumėm tik tai gyvos būtybės kaip mes patys, arba kitas gyvos būtybės įvairių gyvūnų formų, ne? Bet mes dar nematom, purušų, kiek yra viešpaties formų, va čia rašo. Tūkstančius nepaprastų kojų, klubų, rankų ir veidų, purušos kone tūkstančiai galvų, ausų, akių, nosių, jas puošia tūkstančiai šalmų, tviskančių auskarų bei girliandų. Visur, reiškia, viešpats paskleidė save įvairiomis formomis. Atitinkamai, pagal tą būtį, kaip tos, reiškia, gyvos būtybės jį gali pažinti, suvokti, kiek jis yra užsitarnavusios, pakilusios, kad gali kitokį matyti. Va, kaip yra. Suprantat? Čia jau mums nebeišnešama jo galybė. Dėl to lieka vienas kelias, kad to džiapa. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. O tą kartu į daugiau nieko nereikia laukti. Jau esi su juo, sako. Mantrui sudėta viskas. Kas su tom viskas jame šitai mantrui? Krishna. Gal dar kokį klausimą? Prašau. Man atrodo, jūs užsiminėte apie trečią dydį, kad mes matome daiktus, gali truputėlį progresti. Nu, aš galiu sakyti pirmą gal. Tai vat matom savo materialiomis akimis. Viskas labai ribotai. Suprantat? Tai, ką matom ir matom. Bet mes nieko daugiau nematom. Žemės dydis yra visai kitoks, o ne kaip ir šitos visatos. Nieko nematom. Ta prasme, kitoj dimensijoj. Čia aš skaitysiu, atsivežiu. Turiu prasivežęs iš... Ne, iš Indijos, iš Rusijos. Iš Maskvos tokį žemėlapį, kur nubražyta visa kosmologija. Kosmologija, o kaip atsirandam, kaip mes iš dvasinės pasaulio atsirandam, kokios yra jų šitos planetos ir kas po mumis yra viskas.
Tai va, kai žiūri žemėlą, tada jau gali vaizduoti, jau matai, tada jau gali suvokti, kaip viskas struktūriškai sudėliota. O taip dabar įsivaizduoti, visiškai neįna mums įsivaizduoti. Yra žmonės, sakykime, mane pagal vedas nupiešė tai. Ir tada jau ta apimė, va, ta apimtis, jau jauti tą mastą, dydį kažkaip. Tai. O taip sunku suvokti patiems. Matot, čia irgi ant knygutės irgi, va, prieš pats irgi gulėme. Šio bangos išaugo lotusis, ne. Sunku suvokti, kaip išaugo, kaip ten yra, neįsivaizduoja. Grafiškai, kai mums kažkas parodo, ar ne, galim suprasti. Va čia ant sienų yra puikiausiai piešinukai, iliustruoti irgi viešpatie žaidimą, ne, iš tų pačių vedų. Matot, dievą, kai matot, kiek reiškia panirusi. Taip, kad jinai pagal skaitydama tekstą gali pajausti, įeiti tą meditaciją, transcendenciją, kad jinai gali grafiškai pavaizduoti. Matot, kiek koks pojūtis, jeigu niekas to nerodė. Tai įeina, viešpats parei ją atskleidžia save, o tai yra piešinuką galima pamatyti. Jo žaidimus, lylas, va kažkiek. O taip mums patiems, jeigu, aišku, yra asmenybės, jeigu skaitų tekstą, jūs irgi galite pajausti. Viešpats, jeigu tyri esat, irgi gali save parodyti va per tekstą. Mes, jeigu skaitum, irgi jį suprantam, pažįstam, kažkiek matom, reagiam. Bet galima ir betarpiškai matyti, betarpiškai kalbėti, bet reikia visiškai jam atsiduoti. Čia tas neturiu pasakyti, kad čia mano kažkas yra, čia nieko nėra, šis mano. Mano, tai man, mano protas, va, sako, mano, kad čia mano. Mes tokį būseną turėtume pasiekti. Aišku, šis nereikia jokių būsenų siekti, reikia jam tiesiog atsiduoti. Jam atsiduoti. Pagrindinė mūsų konstitucinė padėtis, amžina tarnystė jam, daugiau niekam. Gada, galvoja, kad būsime turi. Prašau. Irgi žaidžia. Jis visada žaidžia. Na, kokie žaidimai dabar mėgsta? Nu, matot, mes negalim, nu, jis žaidžia taip, va, mes irgi žaidimo jų įrankiai. Mes tik įsivaizduokit, ką reikia suvokti, kad mes sukurti patenkinti jį. Ne dėl nieko, patenkinti jį. Patenkinti jį. Jis džiaugsmo šaltinis, jis purša, va. Jis besimėgaujantis subjektas. Jeigu nors mes akimirksniu mėgaujamės patys, reiškia, mes, nu, kaip, atitolstam nuo jį, tolstam iš karto, jeigu aš noriu pasimėgauti. Bet ko šitą materialinį pasaulį, jeigu aš noriu pasimėgauti, kad man būtų gera, gera, o jeigu į filmą pažiūrėti, muzikos pasiklausyti, kažkur nuvažiuoti į ekskursiją, kažką pasižiūrėti, mes mėgaujamės, vat kas sunkiausiai. Mūsų čiuptuvai, tie jutiminiai organai, pričiumpa ir atrodo, nu čia gera, aš biški savo, nu, ašgi tiek atsidavęs, vat ar aš sakyma, valgį darau viską, ne čia tarnauju, nu biški išvažiuosiu pailsėti. Pailsėti, man. Aš jau važiuoju mėgautis, pailsėti. Jeigu aš važiuoju skaityti va apie Krišną, arba, sakykime, piešiu jį, klausysiu, jūs matus, viskas gerai, bet jeigu aš važiuosiu pailsėti taip, kažkur, viskas, aš atsijungiu nuo jo. Aš savo susidarinu, kažkaip nutolstu, kas kart nutolstu, aš atstumiu jį. Paskui vėl prie ir taip, va, mes tampomės. Tai žaidimai vyksta ir čia, tam, tavo prasme, ir žaidimai vyksta, aišku, visuose šventuose atchamuose, šventos asmenybės mato. Jeigu Krišna labai paprastai sakau, sako, ateina kasdien maudosi Radhakundu, žaidžia su Radharani. Tik reikia pamatyti. Nu, viskas vyksta. Mes, nu, šansų pamatyti galima, aišku, rasti ir atsidavusiu, kuris galbūt papasako, sakys, va žiūrėk, jeigu jis bus jo malonė, va matau dar, kuris, bet čia žinot, mes net nepamatysim galbūt to tyro atsidavusiu, kuris tai mato. Yra šventos asmenybės, sakym, Vrindavane, ar ten Maipūrė, jie nenustūtų, nesitraukia iš šventyklos, nesitraukia, nuo kundos jie ten ir gyvena, viską atmetė, suprantat? Jis viską atmetės, arba kažkas aplinko vardaną keliauja. Keliauja, jis ten, visas gyvenimas jau ten būti. Jis negali jau nutūkti, nu to pasitraukti, jis kaip viskas. Skaitusi, nu, jam pats nesuvokimas, jis negali išbūti, nekimirksniu be to. Tokį skonį įsiugdo. Mūsų užduotis įsiugdyti skonį, kad būtų skanu. Kad jis skanu, man būtų skanu, jam ką aš darau. Čia yra atsidavimtonis. Kas dar? Tai ačiū labai. Hare Krišna.